Kasdien aktyviai dirbant ir siekiant vartotojui pasiūlyti inovatyvius produktus, gimė idėja panaudoti iš pirmo žvilgsnio paprastą, tačiau itin veiksmingą bei dažnai mūsų namuose naudojamą mineralinį vandenį. Su šiuo aktyviu komponentu sukūrėme Margarita Moist and Minerals intensyviai drėkinančią veido odos priežiūros liniją su natūraliu, Lietuvoje puikiai žinomu Birutės mineraliniu vandeniu ir trijų skirtingų molekulinių dydžių hialurono rūgštimi. Linija sudaro visi tinkamą veido priežiūros rutiną palaikyti svarbus produktai. Tai yra veido tonikas, serumas, veido kremas bei veido kaukė. Esame didžiausia ir daugiau nei 30 metų patirties sukaupusi kosmetikos gamybos įmonė Lietuvoje. Todėl nuolat kuriame inovatyvius ir natūralios kilmės medžiagomis praturtintus kosmetikos produktus. Kiekviena formulė yra nuolat peržiūroma ir atnaujinama remiantis šiuolaikinėmis grožio tendencijomis.